Ir kiek žinau, tai esi išbandęs ir daug platformų. Lietuvoje jūs esat geriausi pagal rezultatus, bet kitos dvi platformos, jeigu kalbėt apie tą pačią rinkos nišą, pakankamai priartėjo. Tie rezultatai nėra tokie kardinaliai skirtingi, bent jau mano atveju. Tai aš sakyčiau, kad galbūt reguliatorius, galbūt rinkos branda duoda tai, kad iš tikrųjų leidžia uždirbti turint matyti įvairias strategijas, dėl to ir matom tokį kilimą. Iki šiol arba tiesiogiai, arba per šeimos narių portfelį šeima yra visose platformose Lietuvos, 3 pagrindinėse, tarpusavio skolinimuose. Tokia strategija, ką papasakojau, leido išnešti kailį sveiką iš estiškos platformos, kuri nekilnojamą turtą leido investuoti investuotojams. Tikriausiai nenorėčiau įvardinti, bet visi suprantame, apie ką kalbu. Aš išėjau su pliusu, bet juk yra dar žmonių ir nemaža dalis bendruomenės, kurie sėdi ir laukia. Ir neaišku, kuo baigsis.